Nagi vagi, artėja mokesčių deklaravimas ir jau prasidėjo mokesčių deklaravimas ir tikiuosi, kad tu būsi vienas iš tų žmonių, kuriam galėčiau padėti su šituo video susiskaičiuoti, kiekgi tau reikės sumokėti mokesčių arba kiekgi tu gali gražintis mokesčių. Tai jeigu tau yra įdomu, spausk laiką ir važiuojam toliau. Gerai, tai pradėsiu nuo to, kad apskritai žmonės dirbantis pagal darbo sutartis gali susigražinti gyventojų pajamų mokestį ir tai yra už kelis dalykus. Pirmas dalykas yra labai paprastas, tai yra jeigu jūs mokat įmokas į kaupiamąjį draudimą arba trečią pakopą, jūs galite gražintis iki 20% nuo savo sumokėtų sumų. Lubos yra 1500 eurų per metus, tai reiškia iki 300 eurų per metus jūs galite gražintis už šituos produktus. Auklės paslaugos, statybos, bet statybos darbai, ne medžiagos. Tai už statybos darbus jūs galite gražintis iki 20% nuo 2000 per metus. Už automobilio remontą lygiai taip pat galite gražintis iki 2000 eurų per metus, bet tik už remonto paslaugos, bet ne detales. Iš principo, kiek galite gražintis gyventojų pajamų mokesčio žmogus, kuris dirba pagal darbo sutartį, tai apie 1100 eurų per metus gali susigražinti. Jeigu tau yra įdomu, kaip tai padaryti, bet tu nežinai, ar tau čia priklauso, nepriklauso, ateik, pasišnekam ir padėsiu tau tą padaryti visiškai nemokamai. Tikiuosi, kad galėsiu pagelbėti, jeigu atsineši sąskaitas ir kartu su tavim tai padarysim per konsultavimą. Jeigu tu dirbi pagal individualią veiklą, tai šita dalis bus labiau techninė ir aš papasakosiu apie tai, kiek mokesčių tau reikės sumokėti, kokie jie, nuo ko tai priklauso ir atiduosiu skaičiuoklę, kad galėtum susiskaičiuoti, o tai kiekgi plius minus man čia reikia atsidėti kiekvieną mėnesį nuo savo gautų pajamų. Dabar neriam į skaičius, labai tikiuosi, kad šita skaičiuoklė bus tau naudinga, efektyvi ir aiški. Tai jeigu, pavyzdžiui, aš uždirbau 27 tūkstančius per praeitus metus, sąnaudos tikriausiai bus apie 8 tūkstančiai eurų, nes čekių tikėtina, kad dažnas tūlas pilietis, dirbantis su individualia veikla, tiesiog nerenka. Apmokestinama suma bus 8900. Ir dabar taikomi pagrindiniai mokesčiai, tai PSD. Jis yra 6,98% nuo 90% apmokestinamų pajamų. Labai tikiuosi, kad šita vieta yra aiški. Dabar kas yra PSD mokestis? Tai yra privalomasis sveikatos draudimas ir jeigu aš eičiau į polikliniką ir man reikėtų dabar gydymo paslaugų, operacijos ar dar kažkokių, nu, tai kas nemokama ir kompensuojama valstybės, tai aš gaučiau šitas paslaugas. Ok, važiuojam toliau. VSD. Valstybinis socialinis draudimas. Ką jisai reiškia, kokia jo paskirtis ir kiek tai kainuoja? Tai pradžiai jis kainuoja 12,52% nuo 90% nuo apmokestinamų pajamų. Tai ką jisai reiškia? VSD yra tas momentas, jeigu man reikia, pavyzdžiui, išeiti tėvystės atostogų, motinystės atostogų, aš gausiu išmokas, stažas kaupiasi ir panašiai. Tai viskas, kas susiję su valstybiniu socialiniu dalyku. Tai jeigu, pavyzdžiui, aš kaupiu antroje pakopoje, tai prie VSD aš turėčiau pridėti 3% papildomai ir turėsiu 15,52% nuo 90% apmokestinamų pajamų. Apmokestinamos pajamos yra štai čia. Tikiuosi čia aišku, kiekvienas gali prisitaikyti pagal save. Jeigu nežinot, ką daryti su antra pakopa, vėlgi galit peržiūrėti štai šitą, va čia turėtų būti mano video, arba tiesiog susiraskit jį ir pasižiūrėkit, ką daryti, kaip galbūt stabdyti, jeigu jūs norit ir ar verta jum tą daryti. Ok, sekantis momentas yra gyventojų pajamų mokestis ir čia jisai gali būti trijų rūšių priklausomai nuo uždirbtos jūsų sumos. Tai jeigu jūsų apmokestinamos pajamos, tai reiškia štai šitos apmokestinamos pajamos yra iki 20 tūkstančių, jūs mokat 5% gyventojų pajamų mokesčio, ką aš ir padariau. Jeigu jūs mokat tarp 20 ir 35 tūkstančių, tiksliau uždirbo tarp 20 ir 35 tūkstančių eurų, tai čia mokestį reikės išsiskaičiuoti, bet visa laimė, kad šitoje vietoje aš
esu išvedęs formulę ir automatiškai pasiskaičiuoja už jūs šita dalis. Svarbiausia, kad apmokestinama suma būtų čia šitoje vietoje daugiau negu 20 tūkstančių. Tada reikės žiūrėti tiesiog į šitą langelį. Na ir jeigu jūs uždirbtumėt 35 tūkstančius apmokestinamų pajamų ir daugiau, jums būtų taikomas 15% gyventojų pajamų mokestis. Gerai, tai kaipgi man susiskaičiuoti, jeigu aš uždirbau 27 tūkstančius eurų per metus. Tai aš turėčiau sumokėti visų mokesčių, kaip jūs matot pagal langelius, 1, 2, 3, sudėjau PSD, VSD ir GPM su 5%. Tai kiekvienas iš jūsų galėsit pasirinkti, kurį sumuoti, nes tikrai nežinau, kurį reikės sumuoti jūsų atveju. Čia yra tik pavyzdys. Na ir visi mokesčiai yra 4261 euras per metus. Jeigu jūs nebuvot pasiruošę šitam dalykui, tai yra labai nemaža pinigų suma, kurią jūs turėsit sumokėti. Žinoma, jeigu jūs esat atsidėję kiekvieną mėnesį, o kiekvieną mėnesį teoriškai jūs turėtumėt atsidėti 3555 eurus ir galėtumėt išvengti štai tokios didelės sumos ir ją dabar turėtumėt, plus visada turėtumėt rezervą, jeigu vdruk kažkas nutiktų ir šitoj vietoj tiesiog būtumėt finansiškai saugesni dirbant su individualia veikla. Bet rezervus turėtumėt formuotis atskirai. Grynosios jūsų pajamos per mėnesį, atskaičius visus mokesčius, vadinasi, turėtų būti apie 1894 eurai, kas iš principo yra labai smagu ir tai gerokai viršyje vidutinį Lietuvos atlyginimą. Dabar procentali mokestinė našta. Tai yra labai svarbu, jeigu jūs norit paplanuoti metus į priekį. Tai jeigu jūs planuojat, kad uždirbsit tiek pat, tai faktas, kad nuo kiekvieno gauto savo, nuo kiekvienų gautų savo pajamų, kas šiuo atveju 27 tūkstančiai išdalinant iš 12 mėnesių būtų 2200, jūs turėtumėte atsidėti 15,79%. Bet niuansas yra tame, kad žinau, kad su individualia veikla nebūna tos stabilios pajamos. Ir dabar žmogui, kai pajamos labai sviruoja, ypatingai sunku apskaičiuoti, o tai kiek jam reikia atsidėti dabar mokesčiam nuo šitos sumos. Tai vat šitas skaičius, vat šita vieta, 15,79%, tai jeigu jūs uždirbo 1000, atsidedat 157 eurus. Jeigu jūs uždirbo 2000, atsidedat apie 300 eurų. Ir taip toliau ir panašiai, jūs visada žinot, kiek jums reikėtų atsidėti. Tam, kad štai šita suma per metus nebūtų nemalonumas. Labai tikiuosi, kad aiškiai išaiškinau šituos dalykus. Nu ir pavyzdžiui, tiem žmonėm, kurie uždirbo čia 34 kokius tūkstančius, ane, ir jau patenka, pavyzdžiui, į 23800, jiem jau reikėtų skaičiuoti kiek kitaip. Kodėl? Dėl to, kad jiem GPM'as jau būtų nebe 1190, bet būtų 1792 eurai per metus. Tai reiškia, kad aš turėčiau šitame stulpelėje sumuoti nebe šitą sumą, bet štai šitą sumą, ko pasekoje mano procentai padidėja iki 17,56. Labai tikiuosi, kad supratot šitą skaičiuoklę. Pasidarykit savo kopiją, parsisiųskit, naudokitės, jeigu kažkas neaišku, rašykit į komentarus, jeigu kažkas neaišku arba kažkur suklydau, vėlgi komentuokit. Labai tikiuosi, kad šitas video buvo jums naudingas ir jūs turėsit ilgą laikę vertę iš manęs skaičiuoklės pavidalu. Na ir jeigu patiko, prenumeruokit kanalą, nes tokių video bus daugiau. Ir komentuokit apie tai, ką norėtumėt matyti ateityje, kokių klausimų jums kyla ir pasimatysim kitose video. Kiek.